Be 20, be 15, 5, nes čia pusė pusvalų. Reikėjo bilietus, gal internetu nusipirkt, bet šitos eilės vis tiek nebūtų išvengti. Jo, eilė ilga, čia įsivėlėm dabar į reikalą, užlipti į Triumfo arkos viršų. Čia pastatas kažkoks. Gerai, mums vis tiek gerai einam. Ai, mums daugiau ten laikytis tos pus dešinės. Nu, atėjom. Išeit. Grybai gal gerai atrodo. Su makaronus. Koks mūsų planas toliau? Dabar kur dar yra. Yra. Tik ekraniukų ribintus. Vyna ir alkas. Ai, tai tipo jų čia daug ir tų laikrasų. Ir Paryžiui yra jų 3-4. Mes turim tiesiog surasti, kuris yra... Jo, čia šalia yra, kem metrų. Nežinau, aš kažkaip ten iš tikrųjų viskas veikia iki galo, bet ten tipo į kortelį įsidė pinigų ir paskui jis tą kortelį ten pirkės. Seniai jau bereikėjo kelti skrydį taip anksti. Dar rytoj 2 valandom vėliau skrydis, bet važiuot bus 2 valandos iki oro uosto. Suvargo. Aš žiūrėjau, tai kiek įsipilti. Ir mes galim dabar visą litrą pilti, tai mes galim vis tik vienas pasimėti. Tik tai reikia mokėti pačiam pilti. Oh, nes šiandieną jau piliu. Karliu, čia bus tojo pilti. Ką? Nes aš norėčiau ir to, ir to, ir to dar pabalyti, bet pabiški ne po litrą. Nes ten yra likornas, aš dabar nesu ir ragau iš likornų, taip ištepsiu. Was cool, for example, for us, like 10 euros on that card.
try different gifts. Yeah, lower the dashboard, no problem. Maybe for 10 euros. Sure. Yeah, let's be done with that. Gerai, nuėsim po biškį pasipirksim. Įdomesnė tokia vieta, ne? Gaila, kad tai tuščia, keista. Kaip matyt, kažkaip prancūzai nelabai įvertinta. Atrodo, iš jūs, kad uždarys iš čia. Nu, atėjom, nieko nėra. Iš čia vien sukos. Tai čia mirti. Gerai. Bus išbandžius prancūzį jėgų barus, kuriuos norėjau išbandyti. Jau aš galvojau, žinok, vienu momentu, kad nebeturėsiu jėgų čia. Galvojau, nueisim po tą paskutinę laus ir aš kaip nors dar nusivilgsiu iki to Eifelio bokšto. Dabar normaliai. Pažiūrėk, čia gražus alaus baras, įdomi idėja, nulis žmonių. Gal dar galima patobulinti kažką, bet idėja, tai man labai faina. Penktadienį vakars nėra žmonių. Šiukšlinėjai. Nu. Kas dėl to, kad čia brangus alus, čia brangus alus. Čia pigiau. Tas čia... 8. Bet... 4 eurų iš vieno. Už litrą 8. Ai, ne. Ne, jie čia tiesiog labiau mėgsta vyną. Pažiūrėk, kiek restoranus visi yeah. žmonių. Čia ir kitokia kultūra visai. Čia ir vyno kultūra. Jie alus nesupranta. Kiek patikėk aš ieškojau, va čia yra vietos, kurias aš per visokius blogus ten atradau, žodžiu, kur buvo išvardinta, kur galima įdomiai alaus atsigerti. Čia yra vienetinės vietos Paryžių. Paryžius didelis, kad aš radau kelias vietas tik tai. Sorry. Is this one possible? No, galvoj, reikia pilną stiklinę prisipildyti, ne? Na, labai nesustot. Korna esam gėlė, taip aš šis kartu. Bet čia gal kažkoks kitoks jos kartas. Ir jis netoks juodas atrodo. Sikos trukai prieksimės. Bandysim suspėti ant tų šviesų Eifelio bokšto. Tikiuosi, kad ten bus nesudėtingas status. Ir pataikysim į tą. Nes mes šiandien išleidom 4 eurus tiesiog random. Realiai pakartojom tą pačią klaidą kaip New York'e. Tiesiog įėjom belė kur pamatėm vienetą ir ten nebuvo tų pavadinimų. Jeigu ne tų pavadinimų, tai jau reikia žinoti, kad tikrai nenuveš kur reikia. Vienetas, eik tu savo, mes neturim tiek laiko. Eik tu savo, nu. Gerai. Languages, English. Buy cardboard tickets. Šitas... 2. Dabar, jo. Pai. Po dieve, nu tu kas yra, nu. Eik cau, rimtai. Ir aš šutuku davė viską. Aš tą meniu vis žiūriu. Šviečiais? Ne. Nes šiandien yra neišviesas matyt. Bandom lipti. Kaip aukvičia lipti? Nu, tikiuosi varom ten, kur reikia. Kokia kita turėtų būti? Musi di Orsai. Čia išlipsiu. Ką, lėksim dabar, žiūrėsim, kad nepasiklysti. Viena. Čia žiūrėk, ta viena. Gerai, eina. Oi, kaip gražiai. Tai čia ta pati vieta. Šiaip šia žiūri, gerai būtų žiūrėti. Jo, kaip dar pasimtum. Einam tam. Einam. Tell me si t'es prêt car je suis prête, I need your love.
touch intoxicate. Ого. Kaip ponai mėgosim. Biškai žiūrėtas kambarys, ane? Ir vonėlį dvi tokia. Karlius kovai su teliku. Il tombe sur le gardien et une autre patrouille de police. Là encore, les malfaiteurs se sont envolés. Čia. Valgysim kebabų. Eisim mėgoti. Švars, kad reikėlis kaip ir tavo labai rūsti. Nu. Nežinau, kad šiandien bus pirmiausiai taip. Čia tokiai kaip nelovaišia, o tokiai kaip kitoj. Man pačiu kebabu nereikia pavyzdžių. Samsokas turėtų būti. Aš tikėjus, kad... Kaip šiandien pavyzdžių valgyti šius? Lengas. Nes čia viskas krenta. Yra pamidos, o tai gerai, aš ne tavo pamidžiu. A, yra, pavyzdžiui, man daug labai. Ok, aš jau tik alkamis, tai nedalės. Pira. Daug privalė, tik dar. Kiekvieną? 1,9 eurų. Taip, pas tavi nebuvo, ne pamidorių, ne savo. Savo, ne? Pamidorių nėra. Gerai, normal. I looked for you in Paris. The lights were too bright. Streets that promised me roaming. You were nowhere in sight. You looked for me in New York. Couldn't see through the smoke. You've been walking for miles, miles, miles. Without any hope.